Labą dieną, gerbiamos ponios. Labai malonu Jūs matyti Kelmės dvare. Važiuoja čia žmonės iš visos Lietuvos ir pasaulio. Ta, kai dvarą praminė ir kaiminystė įsikūrė žmonės. Eina drąsiai, rodo suradę ir savo kampą. Ir jau seniai apsigyvenusią pačią taikiausią laimę. O tu laiminga? Laiminga. Renginis gražus labai man patiko. Labai, va. O ta ponia patiko? Ponia patiko, labai patiko. O čia dvare, Jūs laimingi? Taip. Niekada nėra niekas pasakęs, nebeikit. Ne. Mes dažnai apsilankom čia, dirbam prie molę, prie visur dirbam. Kiekvieną dieną einu. Kiekvieną dieną? Nu. Ir ką čia veikiat? Darbuojus, paisau, darbelius daru. O dvaro šeimininkė nepikta? Labai, tokiuose reik paieškoti. O kur tas gerumas? Nu, matosi iš akiuką labai gera. Suknia užsivilkai tik po 10 metų. Kai atėjai buvusi paukštininkystės tarybinio ūkio pastatą, radai neišildomas sienas, vandens nei lašo, o įrengtoje ekspozicijoje dvokė sovietinė ideologija. Man iškart pasakė, kad daugiau tų etatų nebus. Būsi direktorė ir turėsi ekspozicijos patalpų prižiūrėtojo valytoje. Na, ir atlyginimas bus minimalus. Tai va, bet galvoju, nu, kažką vis tiek reikia daryti, nu, reikia daryti. Nu, ko pradėti? Muziejus tai yra eksponatai. Tai kaip be būtų, reikia rinkti eksponatus. Mes neturėjom lėšų. Mums reikėjo pakviesti žmones, kad jie prisidėtų prie muziejaus kūrimo, padovanotų. Nu, žodžiu, tokiam kilniam dalykui. Į kurią trobą gali pasibelst akis buvo atidirbta tik po ilgų kelionių. Vos neįkritai į kiaulių jovalą, kai reikėjo nulipti nuo viškų, tačiau laikiai tvirtai lyg aukso grinuolį molio puodynę. Tuščiomis kišenėmis, negalėdamas susimokėti mainiais savo daiktus, kad tik kažką partemtum į dvarą. Taip atsirado į Sibirą ištremtų Gruževskaičių motinos skrynia. Visai atsitiktinai užėję pas, man rodos, gal tremties temą rinkom, užėję pas vieną moteriškę, išgirdome, kad jinai sako, va, taip, sako, klausinėjom apie tos senus daiktus, jinai sako, turiu vieną seną iš Gruševskaičių skrynę, oi, sakom, iš karto, gal galit muziejui padovanoti, sako, nelabai galiu. Ten ta skrinė buvo apdėta klijuotė uždengta, kad čia yra labai gera vieta lakinti jos katinui. Tai radau namuose, ten nenaudojama tą spintelę. Ne, moteris sako, kad ta spintelė man per mažai, gal dar kėdė pridėkit. Na, tai tada ieškojom kėdės. Kai turėjai eksponatų, atsirado ir ekspozicijos, o kai atsirado pinigai, pasiraito į rankovės ir kibai statybas. Tavo širdis bankrutuodavo daug dažniau nei čia dirbusių įmonių. Tiesiog būdavo tokių dienų, kad apsidžiaugdavai atvažiavusi vietą, jeigu tu randi statybininkus, jeigu jie dirba, džiaugdavausi, kad jie dirba. Labai rūpėjo, kaip sutvarkyti pastatus, kurie priklausė muziejui. O tokių mes turim net 5 pastatus. Tai yra pats centriniai rūmai, svirnas, vartai ir Užvenčio svirnas ir Višinskio sodyba. Užmėgusi žiemą dvaro sodybą pražįsta vasarą. Esi išvaikščiojusi tą dvaro žemę, iki mėnulio jau būtum nuėjus. Išgaravo lyg kamparas ir buvusio apleistų mechaninių dirbtuvių kvapas. O visi, tai tam pasiekti, tai reikėjo daug, daug noro, daug užsispyrimo, daug ir žinoti kelių, kur eiti ir kaip eiti ir nesustuoti ant pusiaukelės. Žmogus, kuris myli savo darbą, myli savo darbuotojus. Nesam susipykę. Mylit ją. Myliu. Danutė būtent yra ta žmogus, kuris yra to dvaro, tos Kelmės istorijos dvasia ir tos aura. Be jos nebūtų tokios dvasios, nebūtų tokio muziejaus ir, kaip sakyt, nebūtų tokio pasididžiavimo, kurį mes šiandien turim Kelmėje. Nešdama muziejininkės naštą ir per 20 darbo metų nespėjai nurimti. Akis mato daug daugiau nei kartais pakelia rankos. Bet kur tu pasiduosi, seniai nupuolusi į savą laimę, tarnystę žmonėms? Nespės tavo laiko sargybinis ąžuolas pabučiavus saulei pasidabinti pirmų pumpurų, o tu ir vėl vilksė suknę puikiai žinodama, kad už bet kokį rūbą tavo širdis 1000 kartų puošnesnė.
Už savo kandidatę galite balsuoti siųsdami žinutę trumpuoju numeriu 1670. Žinutės laukelį įrašykite STV ir kandidatės numerį. Žinutės kaina 50 centų.